mio pensiero solidale orante va alle vittime. Su solidarumu ir malda prisimenu visas nekaltas, beprasmių ir nežmoniškų barbarizmo aukas. Nepriimtina, kad žmonės persekiojami ir žudomi dėl savo religijos. Kiekvienas asmuo turi teisę laisvai ir be suvaržymų išpažinti savo tikėjimą. Dar kartą kelių balsą, gindamas jezidų teisės, pirmiausiai, už teisę egzistuoti kaip religinė bendruomenė. Niekas negali savintis galios sunaikinti religinę grupę vien todėl, kad ji nepriklauso vadinamoms pakenčiamoms grupėms.